Rugsėjo 1-ąją Druskininkuose finišavo Lietuvos triatlono taurės sezonas, o paskutinėme 7-ame etape pergalės iškovojo šio sezono lyderiai. Druskininkai yra pats svetingiausias miestas ir pati idealiausia vieta triatlono organizavimui. Kadangi visi dalyviai turi galimybę kur miegoti, yra labai gera infrastruktūra viskas sudaryta, labai geras plaukimas ir labai geras dviračio tranzito vieta ir visa kita. Mes galime vienoje vietoje viską turėti ir nereikia labai išsiplėsti ir nereikia labai ten sugalvoti kažką. Ir vėl rekordinis skaičius dalyvių yra apie 400 dalyvių mūsų visuose distancijose ir olimpinė distancija irgi viršyje 150 dalyvių. Tai į tą mažą mūsų ratuką dviračio distancijoje išleisti 150 dalyvių yra didelis iššūkis ir mūsų ir Druskininkams, ir mums, ir mūsų komandai yra toksai didelis iššūkis visą tą dalyką suvaldyti ir kad tai būtų tvarkingai ir gerai. Tikrai norime, kad šitas renginys būtų kuo saugesnis tiek dalyviams, tiek jums, tiek ir žiūrovams. Tai stengiamės labai daug, sudarėme, šiek tiek uždarėme kelią, šiek tiek ribojame eismą, bet tik dėl to, kad būtų visiems saugiau ir visiems būtų gerai. Oro sąlygos puikios, vandens temperatūra irgi yra apie 20 laipsnių, šiek tiek daugiau nei 20, bet neviršia 24, tai mes leisime dalyviams plaukti su hidrokostiumais, leisime juos naudoti, tai džiaugiamės tuo, kad jie pasieks kiek galima maksimalius savo rezultatus. Ačiū Druskininkams, kad jie mums priima jau 3 metus iš eilės. Ačiū Aquaparkui, kurie mums suteikė tikrai puikias galimybes uždaryti sezoną. Ir ačiū visiems, kurie prisideda prie mūsų šito etapo organizavimo. Mūsų medalis tikrai unikalus, užbaigiantis sezoną, tai visi dalyviai gaus tikrai neišdildomą dovaną. Tai ačiū ir mūsų geriausiam partneriui Lasegra, kurie juos pagamino. Nuotaikos šiaip labai geros, jeigu nieko techniškai neatsitiks, tai tikiuosi pasiekti neblogų rezultatų. Šiaip geros nuotaikos tikrai. Trasa pakankamai įdomi man, nes yra posūkių, yra ir tiesiųjų, viena įkalnė yra tik tai, tai ten tikiuosi pralenkti nemažai varžovų. Manau, bus idealu, nes nėra super karšta, bet nėra ir šalta toli gražu, tai manau, idealios tiesiog sąlygos. Kaip ir prieš kiekvieną startą, tai vis atrodo, kad baisu ir nelabai noriu ir gal nereikia, bet normalu šito nebūtų, va, tai nepakiltų pulsas, kiek dabar pakilęs, kas prieš startą yra būtina. Tai viskas gerai, manau. Na, Druskininkai, manau, nuo kitų skiriasi tuo, kad viskas vyksta miestelio centre ir aplinkytas, dviračių ratas yra nedidelis. Tai kai kas nors klausia, kur geriau važiuoti žiūrėti varžybą, aš visą laiką sakau Druskininkai, nes čia gražus ir miestas ir ta trasa visa kompaktiška yra labai. Man kuo karščiau, to geriau. Paskutinis etapas čia kaip šventė, jau visi ruošėmės jau per paskutinės 2 savaitės nieko pridėti negalėjom, jau ką padarėm žiemą, pavasarį, vasaros pradžioj, tai čia toksai kaip ir galutinis egzaminas, tai tikiuosi išlaikyti antrą vietą, tikiuosi ir šiandien finišuot antras, laukiu šitos greitos dviračių trasos, patinka Druskininkuose, nes čia nei vienų kalnų nėra trasa man paranki, vėjų šiandien yra irgi labai smagu, tai tikrai turėtų būti greiti dviračių laikai. Olimpinėje triatlono trasoje, kurioje atletai plaukė 1,5 km, dviračiai įveikė 40 km ir bėgo 10 km, nugalėjo Marijus Butrimavičius, kuris 3 rungtis įveikė per 2 val. 14 sek. Tai jo 5-oji pergalė 6 dalyvautose etapuose. Antrą vietą užėmė marijampolietis Andrius Murauskas. 3-as finišavo Gediminas Pajėda. Tokia patvarka atletai išsidėstė ir bendroje triatlono taurės taškų įskaitoje, o Marijus apgynė praėjusio sezono nugalėtojo titulą. Emocijos wow, nes, nu, kai laimi, tai, nu, negali kažko skūstis. Aišku, liaudis norėjo, kad aš iš 2 valandų viską padaryčiau. Trūko 16 sekundžių, bet teko trasai truputį su komandos draugais padirbėti, kaip sakant, padėti, kiek galima, kiek taisyklės leidžia. Plaukimas tikrai irgi wow, nes išlypęs turiu plaukimę konkurentą, tikrai visi turbūt žino, Andrių Murauską, jis kaip ir plaukikas, tai kai išlipau, pamačiau į priekį, kad čia prie pat, nes aš visada su dviračiu, dviračių trasoje visada vydausi. Tai buvo dar toks kaip adrenalino šokas, kad viskas prasidėjo labai gerai.
Aišku, dviračiuose visada yra šiokia tokia baimė, kad techniniai nesklandumai prasidurti padangą. Tai šiaip sekėsi dviračiuose tikrai gerai, tempas aukštas, apie 43 km per valandą vidutinis, tai čia labai kaip triatlono trasui viena greičiausių trasų turbūt dviračių Druskininkai. Ir pati dviračių trasa labai gražioj vietoj, miške važiuoji ir bėgimas pušynais. Aplink ežerą, visi palaiko, žino, tai tikrai, emocijos tik tai geriausios, nes, atbėgi pirmas, dar gal padedi, nežinau, tikriausiai gal bus mūsų komandos narė antra tarp merginų, tai iš vis super, tai nežinau, ko dar tikėtis, labai faina viskas. Džiaugiuosi šiuo sezonu po pernai trečios vietos bendro įskaitoje. Toks tikslas ir buvo pagerinti. Suprantu, kad nerealu kol kas dar mūsų čempioną aplenkti, bet įdėjau daug darbų žiemą, pavasarį ir tas darbas atsipirko. Tai labai džiaugiuosi ir žinau, kad dar galima tobulėti. Tai, dar su šituo sezonu karjeros neuždarau ir žiūrėsim, kas bus toliau. Daug kas pasakojo, kad netiesai plaukiau, bet nepaisant to plaukimo laikas geras. O dviračių trasoje pavyko seniai svajotą tikslą pasiekti. Atvažiavau greičiau nei per valandą. Tai labai patenkintas. Bėgus, aišku, sunkiai. Nes perspaudžiau gal ant dviračio, tai... Bet prieš Gediminą atlaikiau, toks tikslas ir buvo. Įspūdžiai gana geri, aišku, kada konkurencija tokia aštri, norisi pasivyti antrą vietą, nepavyko, biški pritrūko, bet nesu labai nusiminęs, nes pagrindinis šiandienos tikslas buvo, pernai dalyvavau sprinto distancijoje, tai yra dvigubai trumpesniai, ir buvo padaryti tokį pat laiką, tik tai dvigubai ilgesniai distancijai. Viską perskaičiavus, dadėjus tranzitus, tai dar reikia pasigilinti, bet arba pavyko, arba pritrūko maždaug 10 sekundžių. Tai per metus toks dvigubas patobulėjimas, jis tikrai džiugina. Plaukime reikėjo labai pakentėti, nepaleisti kojų, gaila antro rato vidury paleidau, tai jau reikėjo plaukti vienam, bet jau kentėjau smarkiai. Dviratis labai patiko, važiavusi gerai, posūkiai, viskas pagal dabartinį pasiruošimą, tai kaip ir super, o bėgimas, nors ir esu kaip ir iš bėgimo atėjęs, bet kada jau po plaukimo ir po dviračio nuovargis susikaupęs ir nėra to tokio jokio šviežumo ir reikia, va ten tai jau tikras kentėjimas prasideda. Paskutiniam rate jau šiek tiek atsigauni, bet šiaip viskas patiko Elektrėnų, dalyvavau Elektrėnuose, Zarasuose, Veisėjose, Jonavoj, Druskininkuose, tai labiausiai stengiaus pasiruošti Zarasam ir Druskininkam. Zarasam ne viskas gal sklandžiai pavyko, o Druskininkam viskas, pagal galimybės. Koks yra tas pajėgumas, tai kaip ir įgyvendinau viską, tai esu laimingas. Moterų įskaitoje pergalę iškovojo šio sezono čempionė Inga Aukselytė, kurio olimpinė distancija įveikė per 2 valandas 20 minučių bei 15 sekundžių. Antrą vietą iškovojo Elena Šimaitinė, trečia Inga Paplauskė. Bendroje moterų įskaitoje užtikrintai nugalėjo 5 pergalės šiame sezone iškovojusi Inga Aukselytė. Antra liko jos bendravardė Inga Paplauskė, trečia Elena Šimaitinė. Įspūdžių įvairių buvo, plaukime labai daug žmonių buvo, tai iš tikrųjų šiek tiek pikta, kad vangom nepaleido, bet aš suprantu, kad tai yra iššūkis organizatoriam, bet tikiu, kad kitais metais gal sugalvos kažką, nes kai 150 žmonių išplaukė, be galo sunku buvo surasti savo kažkokį tarpą. Dviratis, man atrodo, labai gerai pasisekė, labai smagu buvo važiuoti, o bėgime pradžiai labai blogai buvo, gavau pompą vadinamą. Tai pirmą ratą beveik praėjau pešiom, o paskui jau truputėlį įsibėgėjau, tai norėjau 2.20 išlipti, bet per bėgimą neišlipau. Sunkiausia galbūt Zarasų būna, nes jinai kalnuota būna, bet iš kitos pusės man tai yra pranašumas, aš mėgstu kalnus tam tikrą prasme. O šiaip sezonas aišku, kad geras, smagu, laimėjau antrą kartą iš eilės, tai ko nesidžiau. Visai patenkinta rezultatu, gal geriau negu tikėjos.
visą savaitę šiaip prastokai jaučiausi, tai net nežinojau, ar kaip pavyks sudalyvauti, bet išėjau visai, nu tiksliau, gerokai geriau negu tikėjausi. Sunkiausia turbūt kaip visada plaukti buvo. Nu iš tiesų nebuvo labai sunku, bet nebuvo ir labai greitai. O paskui, nu viskas, tiesiog normaliai. Dviračių kaip visada spaudžiau ir bėgau. Nebuvo labai sunku, bet greičiau negalėjau. Nu, sunkiausia tikrai buvo Elektrėnuose, o lengviausia, net nežinau, sunku pasakyti. Jonavoj labai patiko dviračių, trasoj labai smagu buvo važiuoti. O taip, kad bendrai man visur smagu buvo dalyvauti. Kaip ir sakiau, pradžiai Druskininkai man gražiausias etapas ir tikrai smagus, nes greita trasa. Šiandien labai gerai išėjo suplaukti distanciją, subėgti irgi pakankamai gerai. Dėl minimo, nežinau, šiek tiek su laikrodžiu buvo bėdų, tai negalėjau sekti. Tai šiaip viskas gerai. Šiemet pirmą kartą išmėginau pusę Ironmano tą distanciją ir ilgo nuotolio. Tai man atrodo, kad gal ir geriau jinai yra šiek tiek, nes kažkaip gal su amžium tą ištvermė ateina, čia nais yra. Estafečių komandų įskaitose pergalę iškovojo Triklab triulė. Trasą įveikusi per 1 valandą 49 minutės bei 15 sekundžių. Antra liko Tritono ekipa, trečia – Velenova, Bioracer Team. Jei olimpinėje distancijoje sezono lyderiai neužleido savo pozicijų ir paskutinėme etape, tai sprinto nuotolyje netikėtumų netrūko. Čia pirmą pergalę šiame nuotolyje iškovojo Tomas Gruslys. Trasą įveikęs per 1 valandą 6 minutės bei 38 sekundės. Antrą vietą iškovojo šio sezono sprinto rungties lyderis Lukas Prokopavičius. Trečias – Luko komandos draugas Tadas Cesevičius. Bendroje įskaitoje sezono nugalėtojo titulą jau prieš šį etapą buvo užsitikrinęs Lukas Prokopavičius. Antras liko Titas Pumputis, trečias Aleksandr Kazanskiai. Įdėta daug pastangų į treniruotės. Taip pat pagrindinį vaidmenį suvaidino tai, kad jeigu nori būti geriausias, turi treniruotis su geriausiais, tai labai ačiū Butrimavičiui, pasidalino savo patirtim. Taip pat treniruotėse padėjo štai labai ženklus šuolis, pasijuto, kad svarbiausia niekada nepasiduoti. Buvo akimirkų, kai tikrai norėsiu sustoti, bet nugalėjau save ir štai rezultatas. Trasa techniška, mažai įkalnių, todėl didelis greitis. Turbūt tai man ir padėjo, nes kol kas esu silpnas, kur yra didelės įkalnės, ypač dviračių, todėl tai buvo man pranašumas. Moterų įskaitoje pergalę iškovojo buvusią lengvatletę Moniką Jodeškaitę, kuri nuotolį įveikė per 1 valandą 16 minučių bei 20 sekundžių. Tai jos antra pergalė šiame triatlono taurės sezone. Prieš tai ji buvo nugalėjusi ir Jonavos etapo sprinto nuotolyje. Antra finišavo Panevėžio triatlono klubo auklėtinė Evelina Tomkevičiūtė. Trečia šį kartą liko panevėžėti Beatričia Vinciūnaitė. Sezono nugalėtojos taurė atiteko Evelinai Tomkevičiūtė. Antra liko jos kolegė Beatričia Vinciūnaitė. Trečioje vietoje panevėžėti Rugilė Grištautaitė. Nuostabios nuotaikos, nuostabus oras, smagus žmonės, viskas puiku. Man čia labai gerai sekės plaukti, kažkaip, aišku, buvo pradžioj ten wow grūstis, bet išgyvenau grūstį ir paskui žiūriu, kad gerai visai plaukės, o šiaip man sunkiausia plaukimas. O bėgosi gerai, mint reikėjo biškį pakentėti, bet viskas puiku, labai gražus miškai, žodžiu, gražus oras, pasaka. Jonavoj tai tikrai buvo sunkiausia, bet man smagiausia, nes aš ten gimus ir iki pirmos klasės tik aš kaip ir seneliai mano žiūrėjo, tai man smagiausia, ten buvo ir sunkiausia, to pačiu. Triatlono šventė Druskininkuose baigėsi trifan varžybomis, kuriuose dalyviai turėjo nuplaukti 200 metrų, minti 10 km ir nubėgti dar 2,5 km. Aš pirmą kartą dalyvauju ir iš viso plaukiau labai seniai, šiek tiek pasportuoju laisvalaikiu, bet iš viso netės nei iš sporto, nei sportavęs labai kažkaip intensyviai. Kažkaip tai visą sezoną sekiau, galvojau, įkalbinėjau draugus.
niekas nesutiko iš pykčio kovojų. Iki distancijos sudalyvaus vienas, kas pabaigoje. 11 minučių, tai kaip daug tiesiog jau mažiau supratau, kad minučių. Tik tai kitais metais bus proga, o kitais metais vėl viskas gali keistis, nežinau. Nežinau, ko tikėtis dar. Vanduo šaltas, turbūt nebuvau net įlindęs, tai tas turbūt labiausiai gazina. Iškart kvepavimas užsimušė. Plaukti reikės jums 200 metrų ir juos surinksite apiplaukdami 3 plūdurus. Pavažiuoju. Pakvietė kolegos, draugai mano, giminaičiai. Palenktyniaut su jaunimu. Nu, jaučiuos gerai, stengsiu sužimti prieš paskutinę vietą. Klubų įskaitoje nugalėtojų taurė atiteko Tritono klubui. Antrą vietą užėmė Tri Club atletai, trečias Orkos klubas. Sekėsi, manyčiau, labai labai neblogai, ne paskutiniai. Įspūdžiai patys geriausi. Pirmą kartą triatlone mes dalyvavom. Tai jau su draugais nusprendėm ieškotis privačiai treniruočių, jau susidėliojom visiem metam treniruočių planą, kitamet jau bandysim konkuruoti su lyderiais. Viskas žiauriai fainai, oras fantastiškas, ne per karštą, ne per šaltą, Druskininkai, nuostabus miestas, trasa, super, pasiruošimas, 10 balų. Aš asmeniškai bėgau 5 km, tai irgi labai gražiai stakeliais miško prabėgau, net nesupratau, kad jau 5 km, tai viskas super. Su šiuo etapu baigėsi trečiasis Lietuvos triatlono taurės sezonas.